Sveiki visi, mano vardas Tomas ir šiandieną aš jums papasakosiu žinias. Pokemon Go žinias. Nuo būdo sužinoti, ar jūsų Pokemonas tikrai stipriausias, iki naujų Pokemonų. Pradėkim. Šiandien bus tokia trumpesnė laida, nes žaidimo atnaujinimas ne ką ir ilgesnis. Taigi, šis atnaujinimas jau išleistas, o fanai jau spėjo pasišaipyti iš jo. Su nešvaikiais žodeliais. Ką padarysim? Dabar įmanoma sužinoti, ar jūsų Pokemonas pakankamai stiprus ir galingas, kad keliautų į kovą, ar net bandytų apsaugot džimą. Ką jums reikia padaryti, tai pasirinkti, apie kurį Pokemoną jūs norite sužinoti. Kai esate jo profilyje, spustelėkite ant dešiniai apačioj esančio kampinio mygtuko. Kai išlenda dar trys kiti mygtukai, spustelėkite ant appraise ir išlis jūsų pasirinktos komandos vadas. Jis arba ji pasakys, kas yra gerai ir kas yra blogai su jūsų Pokemonu. Aš asmeniškai manau, jog tai yra vienas iš kelių gerų dalykų, ką Niantic davė Pokemon Go žaidimui. Seniau, jei kovodavot ar buvot palikę savo Pokemoną džime ir jis buvo nugalėtas, Pokemonas grįždavo su vienu HP, tai yra vienu gyvybės tašku. Tai buvo bugas, nes tokiu atveju Pokemonas turėjo grįžti kaip fainted arba lietuviškai nualpęs Pokemonas. Niantic Labs tai sutvarkė ir dabar mes vėl galėsim naudoti savo revive dalykėliais. Pagaliau jie nebeužims man nereikalingos vietos. O dar prie šios atnaujinimo dalies buvo parašyta, jog Niantic Labs kažką planuoja. Aš manau, jog jie dar daugiau susilpnins Pokemonų. Ar jums neužtenka Vaporeono? Ką? Ar neužtenka? O kalbant apie Pokemonus, Niantic Labs planuoja pridėti ir antros generation Pokemonus. Kodėl Niantic? Kodėl? Mes net dar nesugavom visų pirmos generation, o jau norit antros? Kas jums čia dabar užėjo? Taigi, ačiū, kad žiūrėjote trečią laidą Pokemon Go žinių. Nepamirškite palikti like ir jei dar ne, būtinai paprenumeruokite mano kanalą. Aš keliu ne tik Pokemon Go žinias. Taip pat užsukite į Pokemon Go žinių Facebook puslapį. Ten prieš kiekvieną video įspėju visus. Taip pat ten keliu ir juokingus foto ir įdomius video. Šį kartą tiek, iki kito kartelio. Sudie!